Nėra kada nepalsėti, darbai darbeliai. O tu tik pagalvok, atsuk jiems lietų, uždek žvaigždės, leis pasirašyti, padėk per egzaminą, susirgink mokytoją, išgelbėk per komisijas, pakelk algas, prašo, prašo, prašo. O šiandien kas prie vartų? Na pažiūrėk, o jau ten daug, jie iš ozo. Tai šiandien linksma bus. Ir ko jie nori? Jie nori, kad atrakintumėm jiems vartus, jiems liko tik 100 dienų iki to. Iki to? Oi, kaip baisu. Nenorėčiau būti aš jų kailį. Tai ką daryt? Paskambin. Vėl aš. Sakasi geriau kalbėt su senuku. Mes čia ne. Pirkinė. Visą naudytą. To the town, by the sound.